Oh no. Nu, privet, privet. Veidelis ištinas. Tikiuosi stipriai neišgazdinsiu, ne? Kad tik iš po operacijos. Šypsotis neina, lūpų nejaučiu, nieko nejaučiu. Jo, eisim kažkokios tai trintos sriubytės užvalgyti. Valgyti noriu, visą dieną nieko nevalgęs. Nes 6 valandos iki operacijos reikėjo nevalgyti ir 4 valandos nieko negerdė. Kiek ten mane laiko užlaikė? Apie 4 valandas kažkur. Jėzau. Tai kaip ir viskas normaliai atrodo. Savijau tą pusę velnio, humoristinė tokia, žvengt galiu, lengvai apsirūkęs, tai kaip kokios gerų žolės įvarės. Tai va. Ką norėjau pasakyti, kad pabandysiu sudėlioti kokį tai filmuką, nežinau, ten tų epizodų turiu, ten tokį beryšio, ką žinau. Visą, ką palaikyti publiką, kad kažką parodyti, įdomu bus, neįdomu, nežinau, vertinsit jūs, paspaustami laiką arba unlaiką, kaip čia skaitusi. Tai va, žmona kuičiasi, valgį daro. Kas, na, tokio girto nebuvau mačiusi, kiek laiko mes. Sakė, mano žmona tokį girtą matė per 4 metus pirmą kartą, tai va šiandien. Tai kad nieks nedavė progos gerti. Jo, tai va, bičiuliai, einu, sakau, kažką pamontuosiu, kažką ten biskai ten turiu, ten tokių vieną kitą epizodą. Dabar snukutis pilnas metalo, bet nieko, jau kitą savaitę bus viskas normaliai. Dar 4-dienį turi kažką primatuoti, sakė, nežinau vienu žodžiu. Sakė, labai pasisaugoti. Pirmą tą savaitę nieko nedirbti, jokio sporto, jokio kurorto. Tai kaip nors prasiversim. Tiesa, rytoj varau mašiniuką į Klaipėdą, nupoliruos, iš salonuos visą vidų išvalys. Sakė, dengs 2 nano technologiją kažkokią. Nu, tipo, garantinis iki 2-3 metų. Tai žiūrėsim, tai gal pafilmuosiu, kaip ten bus. Tokį mašinos pristatymą gal padarysiu kažkokį, sakykim, va, matot prieš ir paskui bus rytoj po. Tai va, bičiuliai. Jeigu kas ką įdomu, klauskit, kainos didelės, Lietuva brangi šalis. Vienu žodžiu, ai, nežinau, čia šneku beleką. Einu, bandysiu kažką montuoti. Nu, viskas susitikrinam dar kartą. Pažiūrim, ar viskas yra, ar nieko nepalikau. Grįšim su gėlėm. Žmoną pasiėmėjai. Šiandien žmoną pasiėmėjau kartu. Sakė, nori į LT. Nori. Nori, ne. Į LT. Ai, tiesa, dėkui Rimvidai už priminimą. Pagaliau parėjo lipukai įmonės per 2 dienas. Prisėdau prie kompo, sakiau, atėjo tokiai. Lietuvoje kaip nupoliruos mašiną, bus galima užklijuoti. Turiu tokią visą laiką tradiciją prieš kelionę nusiplauti, kad važiuočiau švarus, bent iš išorės. Užsukam garsą, kad YouTube'as bano neduotų. Tai labą dieną, gerbimieji. A ne? Labą dieną. Labą dieną, garsiai šauksiu, juk labą dieną, garsiau. Garsiau, nu garsiau. Sia, go. Visai būtų nieko, tokiam savaitę 2 pagyventi. Nu kągi, Kopenhaga baigėsi, lysime po vandeniu. Po Baltijos jūrą. Tarp kitko, negaliu pasakyti, kokio čia mes gylių neriam, bet būt gerai, kuo greičiau išnerti, kad kokia plekšnė per sieną neįsiverštų. Šiaip tai iš tikro šitas tiltas yra ilgiausias visoje Europoje. Jeigu neklystu, tai kažkur tai apie 8 km ilgio. Ir
Taip pat, jeigu neklystu, jo aukštis yra virš vandens apie 60 metrų, plus minus. Tai yra Orezundo tiltas, einantis per Erezundo sąsiaurį jungintą, skirianti Švediją nuo Danijos. Tai va, aš ne vaikščiantį enciklopediją, bet elementarias žinias galima pasiskaityti, aš jums jas ir pasakiau. Galbūt visi žinojo, o galbūt dar kažkas ir nežinojo. Šitas sąsiauris giliausia vieta yra kažkur tai apie 40-50 metrų. Taip sakykim, tos tokios jau giliausios vietos, tai aš manau, kad mes kokį 20 metrų, 25 po vandeniu tikrai esame. Ką? Ten vienu žodžiu pradžiui važiavom, viskas ten kaip ir buvo gerai. Paskui mano filmavimo ypatumai davė tokį reikalą, kad nepaspaudžiau ne tą, kur reikėjo. O kai žinai, kaip sakoma, kaip paspaudė ne ten, kur reikia, tai gaunasi nesąmonės. Tai va, tai tada ką dabar, truputį parinksiu keletą vaizdų ir truputį paleisiu su muzikėlė, o paskui... Gali jungti savo muziką, tėvelį, aš neprieštarausiu. Tikrai mėloji, taip. Kylam, keltą mes kybame. Hebra, žinokit, atsitiko nelaimė. O nelaimė labai paprasta, kad tik peržiūrėjau fotoaparatą. Praktiškai prifilmuota kokį 30 epizodų ir visi be garso. Net tas nustatymas buvo ant fotoaparato. Total shit. Dabar esu nervuotas. Jo, ir žmona jokias iš manęs. Esu žiauriai nervuotas. Viskas, priekal. Kur čia mūsų meilės kampelis? Šičia sakai bus tam, tam kampe bus mūsų meilės kampelis, darbo kambarys, dirbsim, aš prie kompiuterio, o tu prie knygos, ar ne? Ne, pasiemi. Na, atverti dalykus, apartamentus, prikišti, tiesiog prikišti, viskas žalia, spausk ir stumk. Kur šalta. Ir iš kart tamsu. Ma patinka. Tamsa. Kažkas ne taip daug, aš pažiūrėsiu. Gal aš ne taip įdėjau. Šiaudis. Atsiprašau. Va, veikia. Teliko nėra, reikia šilumos iškarduoti, nes čia šalta. Visa pilna užšildyti. Pilna užšildysi. Čia mano koikė. Kur mano koikė? A, čia tavo koikė. Vienintelį vietą, kai mes plaukiam keltą, tai aš pasilsinu žmonos negodamas atskirai. Čia mano koikė bus. Nieko, nieko blatno, bet ne, visai... Ne, čia yra apačioj. Ai, apačioj? Uždaryta virš. Gerai, uždarys. Va, tavo koikė. Ai. Tai va, vienu žodžiu, bičiuliai, neturėsiu ką jums parodyti. Dingo mano
visa informacija. Nedingo, turiu minti, kad visas, visiškai yra be garso, tai bus negerai. Va, mama vyra, kuo iki. Nu, sakiau, kad mėgosim atskirai. O jų čia sustumt neina? Bandysim. Atsuktuva. Atsuktuva. Einam pavakariniauti. Bandysiu kažką dar šiandien išvaidinti iš... Iš pačio kelto išfilmuoti, kad jis lieko kokias 10 minučių padaryti kažką. Žiūrėkit, koks laivukas. Va, mes tokį plaukiam, tik tai mūsų didelis, o čia mažas. Čia balius, balius vyksta. Laukiam donytis, keptos. Sakė, mum padarys, kad galėsim įsinešti į kajutę. Čia tokiam baras čia, žmonės atsipalaidavę sėdė. Kas daugiau, kas mažiau. Davė tokį mobiliaką, sako, kai bus donyti GTV, sakė, sulauksit skambučio. Nu tai laukiam, kol šitas suskambės. Sakau, ar čia bus galima atsiliepti? Sakė, jo. Ir tu laukia, ne? Mhm. O, skamba kažkas, einam, busim duono. Ačiū. Ačiū labai. Nu va, einam. Ar bus skanu tau? Taip. Aš kad tik pavalgiau vakarienę. Švediškas stalas. Mama, 18 su kapeikam kainavo. O žmona net nevalgė vakarienės, nes... Nes buvom prifilmavę vaizdų, kaip valgėm Švedijai. Tokių skanių dalykų visokių. Ir buvom visko prišnekėję, prijokavę. Tai žmona persivalgius nieko dabar nevalgė. Sakė, nieko nenori. Kur mūsų kajutė? Nu va, atėjom truputį atsipūsti, kai sakau, pakvėpuoti grįno oro į denį, į atvirą denį, kokie kaminai, kiek fūrų, sunkvežimio, kiek čia darbuotojų važinėja, dirba, baranką sukinėja, šeimas palikė, ten matau net dviratį vienas susikišęs, įdomi. Bandysiu pritraukti, va, matosi dviratuką užsikišęs. Jo, va, tokia va ta Baltijos jūra. Koks tas plaukimas. Lipam dar truputį aukštyn, pasižiūrėti daug aukščiau. Čia jau į tą pležinį denį. 11 dekas, 11 aukštas. Va, čia valtelė. Nu, su tokia plaukčiau. Ir vienas. Kas čia da gero? Nieko čia gero. O, čia vėjas jau traukia. Normaliai. Meškerę būtų galima užmesti. Kokią menkę pagauti. Ką, viskas šiandien. Temsta. Temsta, chebrytė. Labą dieną. Valgai. Jis dar lovai. Ir šalta man. Ir tau šalta? Tai ką, man siūlė ateiti pas tave? A skaniai čia valgai. O, skaniai. Skaniai. Aišku, turim čia ir praustuvą, ir maišytuvą, ir tualetą, ir dar turim tokį simbolinį dušą. Viskas normaliai, minimalizuota. Plastikas visur. Bet nusiprausti galima. Visai nieko. Aš net neatsiminu, kiek tai kainuoja. Kokie. Kiek to kajutį kainuoja? Apie 140 eurų, ne? Kažkur. Jo, 105 eurų kažkur kainuoja. Oi, nuogas, atsiprašau. Taigi, filmukas bus neilgas. Paėmė iš vienos venos, sakė, sunkiai rado. Paėmė iš kitos venos, sakė, lengviau rado. Krauju, nežinau, tokios bankutės, kokias 4, kam ten jam jie tiek reikia, nežinau, bet mintysi pagalvojau, krau gerėjus. Tai,
Tai va, filmukas toks neilgas bus, toks totali filmuko minties bardakas, bet, kai sakoma, aš turiu kažką kurti, turiu jūs kažką matyti, turi YouTube'as, YouTube'o algoritmas dirbti, kad kažkoks tai, sakykime, kėlimas vyksta, taip kad gerą žiūrėjimą ir iki sekančio, dar iš Lietuvos, pažadu, ate. A, tiesa, meškerių dar neįsinčiau, dar niekur nepristačiau, tai greičiausiai savaitgalį. Taip kad tie kas laukit, dar palaukit. 1, 2, 3, max 3 dais. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth.